Pirčių pasaulis LT. Konsultuojame, projektuojame, gaminame. Nori pirties? Pasitark su profesionalais. Gamta saugo natūrali priemonė augalų priežiūrai. Akmeninė ugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pelyno hidrolatas. Natūrali priemonė apsauganti nuo įkyrių vabzdžių. Sveiki pirties mylėtojai. Šiandien laidoje. Kuo yra ypatingas ir naudingas laisvai pastatomas namelis su pirtimi? Ką būtų pirtelė, dušas, kriauklė, WC patalpa ir, sako, mes dabar metai laiką joje gyvensim patys, kol pastatysim namą, o paskui jau, sako, išnuomosim. Mažos bendrijos pirtis pirtelė profesionalų patarimai. Ir nuo ko priklauso garo kokybė? Patirtimi dalinsis pirčių pasaulis vadovas Laimis Gerulaitis. Be akmens pirties nebus. Arba, kaip sakyt, gal pirtis bus, bet garo neturėsim. O dabar labai svarbi informacija visiems pirties mylėtojams. Birželio 17 dieną, šeštadienį, 11 valandą, susitinkame didžiausioje tarptautinėje kasmetinėje šventėje Pirties diena 2023, kurią organizuoja Lietuviškos pirties bičiulių draugija. Šventė vyks Vilkiškių dvaro parke, Šalčininkų rajone. Net iki 18 valandos vakaro apie 100 pirtininkų iš visos Lietuvos nemokamai jūs lepins švelnių garų, kvapniomis vantomis ir medaus masažais. Šventės vinis – tradicinė 100-vietė pirtis ir pirtininkų paruoštos pirties programos. Taip pat vyks amatininkų kermošius ir pirtininkystės mokymai. Stebėk ir išmok. Bus gerai. Kartu įgyventinkime jūsų svajonę. Toks šeimos verslo šūkis jau 15 metų lydi šiaulietį Remigijų Selemoną. Ne vienas žmogus Lietuvoje jį prisimena ir gerų žodžių mini, kai užpila šiltą vandenuką ant įkaitusių akmenų ir kartu su palinkėjimais tarė, tebūnie taip. Ar pasiteisino šeimos verslas? Pasiteisino šeimos verslas, nes dirba savi žmonės, dirba pusbrulis, dirba du švogeriai ir ošvis. Pradėjom nuo mažiausios, pradėjom nuo 2,5-4, paskui žaugom 2,5-5, 2,5-6, paskui kažkas patie, sako, o dar, sako, didesnė. Nu, davai, pabandom, perlipom tavo tokį tą 2,5 ir dabar jau netgi darom 3,5 pločio, 3,5 ant 7 ir 3,5 ant 8, 3,5 ant 8,5, netgi tokias, tarkim, jau čia aš galiu pasakyti daugiau negu mobilias pirtelės. Ar tokio dydžio pirtį galime rekomenduoti kaip sodo namelį, ar net laikina būstą? Taip, teisingai. Dabar irgi vienas buvo klientas, gal keli kilometrų nuo Palangos, irgi sako, ką būtų pirtelė, dušas, kriauklė, WC patalpa ir, sako, mes dabar metai laiką joje gyvensim patys, kol pastatysim namą, o paskui jau, sako, išnuomosim, kas va į Palangą atvažiuoja svečiams ir rekomenduotumėm dydį 3,5 pločio, o ilgis apie 8 metrus, tai pilnai užtenka dušo vietai, WC ir gan didelis priešpirtis ir tai galim išnaudoti, tarkim, tą kaip miegamą ir išnaudojam tą pečio krosnelę pasišildyti. Duris pradarius, prišyla visa patalpa, tai pečiai galingi. Pilnai galima gyventi šioje pirtelėje. Taip, galinga krosnis reikalinga gyvenimui, tačiau labiausiai jį reikalinga išgaunat gerą garą ir patiriant visus pirties malonumus. Kokį kiekį akmenų talpina jūsų montuojamos krosnis? Didelios akmenų talpos, pakankamai didelis kiekis. Talpina vieni 160 kg akmenų, sekantis yra 200 kg akmenų. Ir dabar dar naujas yra modelis. Ugnis eina per akmenis. Ir greičiau įkaista, dar geriau šyla. Rekomenduotumėm 200 kg akmenų, kur talpina tą krosnelę, arba ugnis per akmenis. Aišku, dar daug kas priklauso nuo akmenų. Kokius akmenis talpinsim, bet 200 kg akmenų išlaiko pusę paros tą šilumą ir jie taip greitai neatvėsta. Jeigu dar papildomai jau kokiam metus malka, tai tikrai išlaikys ir bus labai šilta. Pirtininkų pasaulyje dažnai yra diskutuojama, ar nereikia šiltinti mobilios pirties sienas. Ką sako jūsų pirčių gamintojo patirtis?
Taip, jeigu apie šiltinimą, tai reikia šiltinti, reikia dėti priešvėjinę plevelę, reikia dėti vatą ir dėti iš vidaus vadinamą foliją. Neišėjtų garas lauką taip greitai, kad jis tiek kažkiek palaikytų tą šilumą. Aš manau, kad nereikia daug persistengti, paskui mažėja vieta, užtenka 5 cm to apšiltinimo pilnumoje. Mane nustebina tai, kad jūsų nameliai su pirtimi turi daug didelių vitrininių langų. Nebijote prarasti dalį šilumos? Tikrai ne, nes dideli langai duoda erdvę, stovi pirtis palyginimui su langais ir tarkim be langų. Jei nesakau, o jei čia kokia maža, ne, sako per maža, ne, mums nereikia, sako blogai. Tai čia yra to pačio dydžio ta pirtelė, tik tais, kad langai mažesni arba jų kažkokios vitrinos nėra. O be to langai tai grožis sėdi gamtoje ar savo nuosavo kiemo, kieme tarkim saulė ir visa kita, negu kažkur užsidarius ir nematyti nieko aplinkui. Taip, išnaudoti tą saulę, saulės kaip ir, šilumą ir tikrai aš manau, kad reikia įsileisti ir naudotis, nes kuo didesni stiklai, tuo daugiau prišildo ir tuo jaukiau. Ar būtinos pirtyje dušo ir tualeto patalpos? Jeigu kalbėtumėme apie dušą, tai aš rekomenduojame, ar jūs jį naudosite ar ne. Tarkim, nebūtinai kaip dušą išnaudoti, kažką pasidėti, kibirą vantą ar dar kažką. WC patalpą problematiška atsivesti, nubėgimą, tarkim, ir vandenį ir taip toliau, nes čia reikia jau daugiau reikalų. Tada, aišku, jeigu viskas yra, tai rekomenduojame ir tualetą įsirengti, bet jeigu sudėtinga, tai jau WC kaip jau kliento galimybės leidžia. Visada daug diskusijos sulaukia pirties gultai. Daryti vieną ar laiptuotą, kokiame aukštyje, o koks turi būti gulto plotis ir taip toliau. Kokia jūsų nuomonė šio klausimu? Galima nuvažiuoti vieną pirtelį, pasipirtinti ir kitą išsirinkti, bet aš visą laiką sakau klientam, atvykite pas mus. Pas mus visą laiką stovi įvairios, 7, 8, 9 pirtelės ekspozicijai. Klausia, kiek čia tilpsim ant to gulto, kiek susėsim, kiek atsigulsim. Savo prašau, užeikit, matokit, žiūrėkit, gulkitės, tarkim, kaip jums patogu, į vieną pirtelį, į antrą, gulimės, matuojam. Ateina klientai su savo poreikiais. Man sako, vieną aukštą ir tiktais, per pusę pirties. Vieni sako, man vieną aukštą ir žemiau. Ir, aš, sako, tariausi su rimčiausias pirtininkas. Man būtent taip ir ne kitaip. Okei, mes darom vieną aukštą ir ten plačiausią, tai baisi labai standartų tokių didelių, aš manau, tikrai nėra, kad galėtumėm tik taip ir ne kitaip, tai aš manau, kiekvienas žmogus turi savo viziją ir kiekvienas įsivaizduoja savaip, įsivaizduoja savo mylimą pirtelę, kaip jam ten bus geriau perti, tikrai labai įvairiai ir bandom išpildyti klientų svajones, tai aš manau, kad tikrai nėra kažkokio tokio didelio standarto. O kokią geriausiai medieną rinktis būsimai pirčiai ir kodėl? Į pirtis tinka visoks medis, tiek eglė, tiek pušis, liepa, taip tik tai, aišku, iš eglės bėgs sakai ir čia diskomfortas, bet jin pilnai tinka, bet tik tiek, kad bus prilipti prie sakų. Mes rekomenduojam juodalksnis arba liepa. Drebulė tokį turi savotišką kvapą. O prieš pirtį visą laiką kalam suomišką eglę. Priežiūra – tai svarbiausias jūsų pirties ilgamžiškumo faktorius. Ką būtina žinoti? Jeigu jūs norite turėti pirtelę gražią, ilgamžę, reikia ją prižiūrėti. Ir baigiant pirtintis, reikia neuždaryti visus langus ir išeiti, tarkim, jau kažkur ten miegoti ar dar kažko daryti. Reikia įmesti gerą glėbį malkų, pašildyti ją, kad įkaisto akmenis ir išdžiūtų. Antras punktas, niekada neišeiti, netidarius ventiliacijos, visą laiką turite atdaryti ventiliaciją pilnumoje. Daryti langelį, palikti praveras duris prieš pirtį, kad cirkuliuotų oras, kad neįsimestų mūsų baisusis pelėsis. Ir trečias, jeigu naudojate medų, šokoladą, reikia tuos gultus paimti ir nuvalyti tą patį vakarą, kad jie nepridžiūtų ir nereiktų šlifuoti ir grandyti ten atėjus rytą iš naujo. Ar pirties spalva įtakoja pirties priežiūrą? Spalvų taip, kaip mes norime savo mylimą pirtelę ją nudažyti, kad jie mums būtų graži, patraukli ir puoštų mūsų kiemą. Tai mes visą laiką klientui pateikėme savo dažų paletę, kur klientas visą laiką išsirenka, tarkim, juodą, raudoną, geltoną, žalią ar dar kažkokią, kad jam būtų visą laiką mielakį. Planuojate mažiau skirti priežiūros ir nenorite taip dažnai jos dažyti, reikia
rinktis kuo šviesesnę spalvą, kad saulė kuo mažiau ją paveiktų ir kuo mažiau nudegintų tą spalvą. Kuo tamsesnė spalva, tuo labiau saulė degina spinduliai. Ir dar keli blitz klausimai, kurie yra dažniausiai užduodami. Kokie elektros laidai naudojame apšvietimui? Rekomenduojame rinktis karščio atsparius laidus ir drėgmiai, tarkim, kaip ir LED apšvietimo atsparų drėgmiai ir kad būtų saugu. Koks kaminas yra saugus? Krosnelė yra pirties širdis. Mėgsta liepsnoti, tai pasižiūrėti, kad kaminas būtų šiltintas ir apdėtas vata. Kaip yra daroma ventiliacija? Mes rekomenduojame daryti oro padavimą po pečium pro grindis, o išėjimą pro viršutinę angos ventiliaciją, kad užtikrintumėme gerą oro cirkuliaciją. Ar būtinas garinėje varstomas langelis? Garinėje atidaromas langelis tikrai būtinas ir mes jį dedame į kiekvieną pirtį, kad patektų daugiau oro. Kai baigiame pirtintis, kad galėtumėm jį plačiai atverti ir kad patektų dar daugiau oro ir kad pirtis greičiau išdžiūtų ir neatsirastų pelėsis. Kokias duris rinktis? Mes rekomenduojame rinktis stiklo duris, nes yra ilgamžiškiau ir mažiau priežiūros. O medis, nes gali ir pabrinkti, pasipūsti, o stiklas, jis jau kaip įdėjai, taip ir stovės. Ar svarbu, į kurią pusę atsidaro garinės durys? Visą laiką perkant pirtį, būtina atkreipti dėmesį, kad pirties duris atsidarytų išorę. Nes jeigu palikus blogo, jums apsisuks galva, kad jūs galėtumėte išvirsti lauką ir taip įkvėpti gryną orą. Ar galima pritaikyti pirties stogui saulės elektrinę? Yra galimybė ant stogo užsidėti, tik reikia jau daryti, kaip minėjome, apie dydžius, jau reikia daryti didesnę, kad daugiau tilptų saulės elementų. Ir taip dabar turime vieną projektą pirties, kur bus elektrinė krosnelė ir montuojamos saulės baterijos ant stogo tiesiog. Ir pabaigai, jei jūs dar tik renkate savo svajonių pirtelę, Remigijus Saliamonas jums rekomenduoja. Aš rekomenduočiau visada rinktis didesnę pirtelę, nes turėsite didesnį priešpirtį, turėsite didesnę garinę, dušą ir WC patalpą. Ir pasisėdėti su draugais didesnis priešpirtis, ar maža, ar didelis, tiek krosnis pati statosi, langai, duris, jos pastatymas, supjovimas, sumontavimas, tos pirties atvežimas yra tas pats. Kaina tikrai labai neženkliai didėja, dėl to tikrai rekomenduoju rinktis didesnę pirtelę. Kai tavo svajonę pildo profesionalai, turintis 15 metų patirtį, tai galite būti ramus. Turėsi teisingą namelį su pirtimi ir ilgam. Netrukus laidoje. Nuo ko priklauso garo kokybė? Patirtimi dalinsis Pirčių pasaulis vadovas Laimis Gerulaitis. Be akmens pirties nebus. Arba, kaip sakyt, gal pirtis bus, bet garo neturėsim. Netrukus laidoje. Nuo ko priklauso garo kokybė? Patirtimi dalinsis Pirčių pasaulis vadovas Laimis Gerulaitis. Be akmens pirties nebus. Arba, kaip sakyt, gal pirtis bus, bet garo neturėsim. Sveiki, pirties mylėtojai. Sveiki. Šiandieną mes kalbėsime apie pirtį, bet šį kartą ne pirtyje, bet su to pačiu mūsų pirties bičiuliu, pirties ekspertu, su Laimė. Sveikas, Laimė. Labą dieną. Ką aš tau galiu pasakyti? Pavasaris, ir pavasarį, kaip tik tai nutirpsta sniegas, žmonės pirmiausia žinai, kokius klausimus užduoda. Pirmas klausimas yra, kada reikia pradėti rišt vantas. Taip, po šitas svarbiausias žmonėm. O antras klausimas, kuris po to ateina, tada kokius akmenis man reikia dėti į krosnį ar ant krosnės, kokius akmenis reikia naudoti pirtyje. Tai va, tavo kaip eksperto dabar nuomonė apie akmenis. Nu, man turbūt pats sudėtingiausias klausimas į akmenis. Jų yra tokia didelė įvairovė, kad net nu, viską sunku apibūdinti ir pasakyti. Nu, bet gal pašnekėkim šiandien ne apie konkretų akmenį, bet apie principus. Be akmens pirties nebus. Arba, kaip sakyt, gal pirtis bus, bet garo neturėsim. Nuo to akmens dydžio, kiekio ir koks akmuo priklauso mūsų pirties kokybė ir mūsų garo kokybė.
Aišku, šaltas akmuo, jisai garo neduos. Vienas akmuo pirti vėl garo neduos. Tad kiek reikia tų akmenų, kokiu akmenu, pabandykim padiskutuoti. Dėl akmenų dydžių taip sakys, jeigu turi mažą akmenuką, jisai greičiau įkaista ir greičiau atiduoda šilumą. Didelis akmuo, jisai ilgiau turi kaist, bet jisai ilgiau išlaiko šilumą. Kartais irgi klausiant tos malkinės krosnelės, kokius geriau akmenis dėt. Nėra visai gerai, vien tik labai didelius sudėsim, labai ilgai kaitinsim ir jeigu jis atšals, nu, supilsim daugiau vandens, atšals. Tie akmenys vėl kol prikais reikės daugiau laiko, tai visada geriau mes rekomenduojam ir smulkesnių ir stambesnių uždėt, kad turėtume tokį miksą, galėtume daugiau variacijų turėti. Tai jeigu taip pažiūrėt apie fizinės akmenų savybės, tai kuo tankesnis akmuo ir kuo jisai, jeigu taip ir tankesnis, sunkesnis, tuo jisai geriau, tuo daugiau gali sukaupti šilumos, automatiškai tuo mes daugiau turėsime garo. Jeigu dabar pagal kiekį, nu taip tokia kaip yra teorija, vienam kubui pirties, kaip ir rekomenduojama, apie 10 kg akmenų. Tai sakysim, jeigu mes tam turim, kaip pavyzdys, apie 10 kubų turio pirti, nu sakysim, tai ta 10 kubų, kad įsivaizduotai būtų 2,5, 2,5 ir 2 metrų aukščio kažkas tokio, gal čia gausis apie 12, tai, bet tai sakysim, tarp 10-12, tai nu 100-120 kg tokiai pirčiai yra toks optimalus, kaip ir teorinis akmenų kiekis. Aišku, tas 10 kg turbūt mes nelabai pajausim. Tuo labiau, kad į tą patį turi mes, jeigu sunkesnis akmuo, galim galbūt sudėti 150 kg ir lengvesnių akmenų į tą patį turi gal tik 100 kg sudėsim. Turbūt nesigilinsim į akmens cheminės savybės, nes jas galima rasti internete, tuo labiau, jeigu akmuo atvežtas iš vienos ar kitos vietos, tos cheminės savybės kažkiek skiriasi, bet vis tiek yra bendri principai, kad toje vulkaninės kilmės vadinami kaip gabro diabazas, ten vulkanitas, nu tie akmenys yra kaip ir tvirti, atlaiko temperatūrų skirtumas gerai, neskilinėja ir tokie patys populiariausi, labiausiai naudojami akmenys. Aišku, nu štai, va, tu kalbėjai apie svorius, ne? Tai iš tikrųjų paėmus šitos akmenys, aš jaučiu, kai jie ir iš tikrųjų sunkus. Mūsų lietuvišką akmeniuką tokį paėmus, aš galėčiau dar numest toli, bet šitą aš jau nelabai, todėl tai vienas iš pagrindinių dalykų tai yra, kad jų yra struktūra tokia, kad jie yra labai tankus ir yra svoris. Tai mes kalbėjome apie tą paprasčiausią, populiariausią vulkaninės kilmės akmenį, bet yra ir kitų akmenų. Ir tas kietesnis jau už tas vulkaninis būtų kvarcitas. Tų kvarcitų vėl yra kelios ten rūšys ir jie, kadangi yra sunkesni, dar geriau atlaiko tą šilumą. Dar aukštyn kylant, turbūt mes turėtume muilo akmenį, turėtume žadeitą. Nu, kiekvieno savybė irgi, turbūt reiktų guglinti, ten vardint galima labai daug, bet gal pasigūglins, tai yra tikrai tie akmenys garsus ir visi žino apie juos, nu aš gal nesustosiu, dar turbūt pasakysiu vieną, nežinau, dėl kažkam naujieną, kad yra akmuo, kuris dar yra brangesnis už žadeitą, tai yra nefritas. Tai jeigu paėmus į ranką, yra dar sunkesnis ir labai gerai tinka periodinio kūrenimo krosnims. Jeigu taip pagal akmenų tarnavimo laiką, kalbant. Nu, kūrenant, aš čia sakysim, irgi vidutiniškai turbūt skaičiuojamas, kad kūrenama apie nu, kartą į savaitę vidutiniškai naudojantis pirtimi, tai paprasčiausiai akmenys rekomenduojama kas 2-3 metus keisti. Jeigu einant aukštin kietesnis akmuo gali būti 4-5 metai. Tas pats galioja ir žadeitui, ir muilo akmeniui panašiai, tas pats tarnavimo laikus nefritui, jau galima 10 metų laikyti. Bet dar mes galime pakalbėti, kad ne tik yra natūralūs akmenys, ką dirvoje galima rasti ir žemėje, bet yra ir dirbtiniai akmenys, kuriuos galima sėkmingai naudoti pirtise. Tie akmenys gali būti keraminiai, va, gali būti porcelianiniai, kur Saulius paėmė. Jų irgi skiriasi kažkiek savybės, skiriasi svoriai, bet jie yra žymiai ilgiamžiškesni už šituos natūralius akmenis. Jie praktiškai niekad neskyla ir, nežinau, 10 metų mažiausiai jos galima naudoti. Ir, bet čia kokiam krosnelėm būtent? Dirbtinius akmenis galima naudoti lygiai taip pat, kaip ir natūralius akmenis visom krosnelėm, tiek elektriniam, tiek malkiniam, tiek nuolatinio kūrenimo, tiek periodinio kūrenimo. Tai vis tiek tai yra akmuo. Tik tai jisai skiriasi savo formom, dydžiai, svoriu, bet yra tas pats akmuo. Va, Saulius rankui turi porcelianinius akmenis ir 3 turbūt berods centimetrų dydžio. Tai mes juos dažniausiai naudojame į tokias krosneles, kurie turi vidinius akmenis, kur
nuolatinio kūrenimo krosnelį, bet turi vidinius akmenis. Tai tie mažesni akmenys greičiau įkaista ir tą garo daugiau palaikymą. Nu, tai rekomenduojame ten dėti. Aišku, dar yra ne tik akmenys, bet tokie kaip ir špižiniai būna, rutuliai, konkorėžiai. Nu, kaip ir čia špižių skaitosi metalas, bet jie kažkiek galbūt ir parudyja, bet tas įkaitęs špižius tikrai labai gerai pirti yra naudoti ir duoda labai švelnų garą. Kaip renkate akmenį savo pirčiai, tai visada pasiskaitykite galbūt internete, pasiklauskite specialistų nuomonės, galbūt kaimynas kažkas turėjo akmenį, pasiklauskite, kaip jam jisai veikia, apie kiekius dažniausiai, jeigu tai yra krosnelė gamykloje gaminta rašys, koks kiekis jai rekomenduojamas uždėti. Jeigu tai yra savadarbė kažkokia krosnelė, tai vėl turbūt tas, kas gamintojas jums galėtų patar, kokį kiekis rekomenduoja uždėti. Tik tai prašymas neperdėti akmenų. Irgi, jeigu gamintojas rašo 100 kg, nedėkite 150, nes tai gali sugniuždyti krosnelę ir turėsite problemų su krosnele. Tai tokie patarimai būtų renkantis akmenį. Ir patirtis iš gyvenimo, tai kad atvažiuoji į pirtį ir tu nudžiungi pamatęs, kad nauja krosnis, bet akmenys pasirodo tie patys sudėti, kurie 20 metų jau tarnavo ant tos krosnės. Ir tada, kai tu žmonėms sakai, kad o akmenys kodėl nepakeitėt, o jie savo, ką reikia akmenys keisti? Supraskite vieną, tai yra kaip pavyzdys, jums būtų labai geras šiais laikais. Jeigu jūsų telefono akumuliatorius pakrovėte ryte 100%, ir apie pietus jau kažkur rodo, kad liko tik 15. Tai reiškia ką, akumuliatoris jau baigia savo gyvenimo kelią. Tas pats ir akmuo. Pasikeiskite, nepatingėkite, nes tai duos žymiai geresnę kokybę jūsų pirčiai. Kitoje laidoje. Kodėl būtina masažuoti kaukolės pagrindą? Susiję su kaklo įtampomis, nugaros įtampomis. Kaip išvanoti rankas, neprašant žmogaus jas iškelti į viršų. Šyla delnai ir, kas yra labai moteriams svarbu ir malonu, šyla pilvas. Ir kokią krosnelę pasirinkti savo šeimos pirčiai – malkinę ar elektrinę? Tiek elektrinė, tiek malkinė mum tą padarys darbą ir turėsime tą garą ir nuo kiekvienos krosnelės. Vante ir smagaus garo pirtukėse. Daržų bučiniai nuramina skausmą ir niežulį, o pažeistą vietą apsaugo nuo infekcijos. Pirčių pasaulis LT. Konsultuojame, projektuojame, gaminame. Nori pirties? Pasitark su profesionalais. Akmeninė ugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas.